Sveiki. Sveiki prisijungę prie mūsų bendro Seb Banko ir Linas Agro renginio, kuriame ketiname pasidalinti su jumis tai, kaip mes matome dabartinę situaciją ekonomikoje, finansų rinkose, žaliavose, žemės ūkio kultūrų rinkose, nes visi matome, kad pokyčiai yra istoriškai labai dideli. Kai kurios kainos yra pakilusios į rekordinį lygį. Dėl to norime skirti dėmesio jums. Tikimės, jums šis laikas, kurį per artimiausią laiką praleisti, bus naudingas. Ir šiandien aš pirmoje dalyje Tadas Povilauskas papasakos apie tai, kogi tikimės iš ekonomikos, kogi tikimės iš pagrindinių žaliavų artimiausių metų. O mano kolega iš Linas Agro, Justas Eimontas, kuris yra grūdinių kultūrų pirkimo vadovas, pasidalins su jumis savo išvalgomis apie grūdinių kultūrų ir rapsų rinką. Sveikas, Eimontai. Sveiki. Ir pirmoje dalyje, kaip aš minėjau, pradėsime nuo to, kas vyksta pasaulyje, Lietuvoje ir kokią tai įtaką daro žemės ūkio kultūrų rinkoms, žemės ūkio kultūrų kainoms. Jau praėjo maždaug 1,5 metų nuo pandemijos pradžios ir verta turbūt pripažinti, kad pandemija tą tiesioginę įtaką ekonomikoms daro vis mažesnė ir taip čia yra priežastis labiausiai slypi tai, kad yra skiepai, yra vakcinos ir tos šalis, kuriuose daugiau yra žmonių pasiskiepijusių, tai jos yra gali tikėtis gyventi ramiau. Na, matom, kas atsitiko Latvijoje šiomis dienomis, kad Latvija, na, iš esmės vėl užsidaro. Tai taip gali būti, kad tam tikrose šalyse problemų vėl bus su ekonomika, bet taip žiūrint bendrai pasaulyje, iš esmės ta tiesioginė pandemijos įtaka, jinai slopsta. Bet kartu mes turime kitas problemas, kurias sukėlė tas pirminis pandemijos atsiradimas ir jisai tęsiasi. Tai ką aš turiu menyti, tai būtent tiekimo grandinės trikdžiai, kurie neslopsta, o kurie vis, pavadinkim, turbūt dar tik įsibėgėja. Ir jeigu anksčiau ir mes patys galvojom, kad šitos problemos per šiuos metus išsispręs, tačiau akivaizdu, kad tiekimo grandinės trikdžiai jie persimeta į kitus metus ir veikiausiai visus kitus metus su tiekimu bus problemų ir tai, aišku, kaip sakyt, darys neigiamą įtaką ekonomikai. Turim kitą problemą, kuri, aišku, jums yra labai aktuali, tai energetinių produktų kainų šuolis, apie tuos pokyčius pakalbėsiu truputį vėliau, bet irgi tai vis dar galvojam yra toksai trumpalaikis efektas, ką aš vadinu trumpalaikis, tai yra maždaug trunkantis maždaug iki kitų metų pavasario, vasaros. Bet aišku, irgi darantis neigiamą įtaką ekonomikai. Atsiranda problemų iš Kinijos. Kinijos ekonomikos augimas taip pat lėtėja. Jis vėlgi yra susijęs su tam tikrais tiekimo grandinės trikdžiais, su elektros tiekimo stabilu ir panašiai. Iškyla ir nekilnojamo turto rinkoje problemų, dėl to Kinijos rinką reikia būtent atidžiai sekti, kas domitės finansų rinkomis ir ekonomika, tai yra tikrai toks karštas ir pavojingas taškas. Ir kitas dalykas, aišku, yra tas spartėjanti infliacija ir tai, kokia darys įtaka centriniams bankams. Nes tas spaudimas iš infliacijos ir tai, kaip keičiasi gyventojų lūkesčiai, jisai gali priversti centrinius bankus artimiausiais metais sparčiau negu dabar tikimės didinti palūkanas. O vėlgi, aišku, skolininkams tai būtų nepalanku. Ir tai bendrai paėmus, tai koks yra tas pasaulio vaizdas, tai reiktų sakyti, kad tikimės, kad ekonomikos augimas jisai tęsis. Skirtingose šalyse vėlgi jis gali būti skirtingas priklausomai nuo to, kaip bus kovojama su pandemija, bet iš esmės mes kalbam apie ekonomikos augimą, tik tais, kuris yra lėtėjantis dėl mano anksčiau išvardintų priežasčių. Infliacija, turbūt, sakyčiau, viena pagrindinių temų, kurias matote ir viešoje erdvėje. Infliacija,
kas ją išaugusią lėmė, tai vėlgi vieni linkia labai suversti kaltę vien tik centriniams bankams, pinigų spausdinimas, valdžios didžiulis skatinimas, bet aš, kaip sakyt, gal nelinkęs to supaprastinti ir manau, kad yra tam tikrų priežasčių, ar tai būtų žaliavų kainų šuolis, kas susijęs su gamtinių dujų rinka, ar tai būtų tiekimo grandinės trikdžiai, kas irgi susijęs su tam tikra, tarkim, ir Kinijos politika, kai, žinot, užtikrečia vienas darbuotojas ir visas uostas yra uždaromas ir panašiai. Tai tam tikrų problemų, kurios lemia spartesnį infliaciją, šituos procesus galima ištaisyti su laiku ir tos kainos gali koreguotis pakankamai sparčiai žemyn. Per galbūt taip ateinančius metus. Bet taip, yra tas kitas efektas, kurį aš minėjau, tai yra tas, kad namoji pinigų politika ir ta visa parama, kuri pandemijos metu iš esmės tik padidino gyventojų santaupas pasaulyje, taip jinai daro įtaką ir toliau darys įtaką, kad vartojimas greičiausiai artimiausiais ketvirčiais liks pakankamai stiprus pasaulyje. Ir tas atsakymas, ar infliacija yra laikina, ar jinai užsitęs, jinai iš esmės, sakyčiau, priklauso nuo dviejų dalykų. Tai pirma, kaip pasikeis gyventojų lūkesčiai, čia aš vėlgi kalbu ne apie Lietuvą, nes Lietuvoje žinom, kad Lietuva yra galbūt atskira tokia, kaip sakyti, šalis, kur mūsų šalyje yra algos sparčiai auga ir ta infliacija natūralu yra didesnė, bet aš kalbu apie JAV, apie eurozoną, kur jeigu įsibėgės gyventojų lūkesčiai, kad tas manimas, kad ta infliacija bus didesnė ir pasikeistas požiūris, tai taip, tai gali priversti centrinius bankus imtis veiksmų. Ir ypač jeigu užsisuks algų infliacijos spiralė, ką tai reiškia, kad ką ir mes matom Lietuvoje, tai kad tiesiog žmonės vis labiau reikalauja didesnių algų ir vienas iš pasiteisinimų yra tame, kad prekių ir paslaugų kainos sparčiai auga, tai na, mes irgi norim, kad ta mūsų perkamoji jėga nesumažėtų. Tai ką labai reikia stebėti paslaugų kainų augimą tiek JAV, tiek eurozonoje, nes būtent paslaugose labiausiai matosi ta algų infliacijos spiralės įtaka. Ką mes grupėje galvojam, tai vat, kad pirmi du veiksniai, tai yra žaliavų kainų šuolis ir komponentų tas trūkumas, tiekimo grandinės trikdžiai, jie per kitus metus gali būti išspręsti. Aišku, kainos negrįž taip greitai į tos normalesnius lygius, tai užsitęs, bet šitas efektas gali prislopti. Bet turim nerimo ir galvojam, kad taip, ta algų infliacijos spiralė, jinai gali užsitęsti, dėl to tikrai, kaip sakyt, ta tikimybė, kad centriniai bankai imsis veiksmų, jinai didėja. Juolab, kad ir finansų rinkose mes matom, kad to, ko tikisi finansų rinka per artimiausius 5 metus iš infliacijos, tie lūkesčiai taip pat yra didėjantis. Tai aišku, jie dar nėra kažkuo labai ypatingi, nes žinot, kad tarkim eurozonoje tikslas yra turėti 2% infliacija vidutiniu laikotarpiu. Tai iš esmės, kas yra dabar, tokie vat, maždaug lūkesčiai yra šiai minutai. Bet matom, kad tie lūkesčiai gali įsibėgėti, dėl to irgi yra labai, sakyčiau, didelė tikimybė, kad visą tai gali šiek tiek ir persimesti į skolinimosi kainą, į tarpbankinės palūkanas. Ir ką matot irgi iš dešinės grafiko, kad tie vadinamieji palūkanų apsikeitimo lygiai, tai yra kokių palūkanų normų tikimasi tarpbankinėje rinkoje per artimiausius 5, 7 ar 10 metų, tie lūkesčiai taip pat yra didėjantis. Taip kad su tais lūkesčiais dėl infliacijos pradeda augti ir lūkesčiai dėl palūkanų. Dėl to tą tikrai turėkit omeny ir jeigu tos infliacijos tendencijos nesikeis, tai labai tikėtina, kad palūkanų apsikeitimo sandoriai ar apskritai tikimybė aukštesnių tarpbankinių palūkanų normų, vėlgi kalbu ne apie šios metus, bet per ar turbūt 20, galima kalbėti 22, 24 metus, tikimybė to tikrai didės. Ir vėlgi, kokios yra mūsų SEB grupės prognozės, tai bent jau taip, eurozonoje per artimiausius 2 palūkanų didinimo nesitikim, bet Jungtinių Amerikos valstijų centrinis bankas 23 metais jau neturim abejonių, kad palūkanas pakels. Dabar iš esmės klausimas yra dėl 22 metų.
Kol kas mes pokyčių bazinėje palūkanų normoje nesitikim, bet vėlgi viskas priklausys nuo to, kur link judės ekonomika, kur link judės darbo rinka, kur link judės palūkanų normos. Trumpai apie Lietuvą. Tai Lietuvos ekonomikos augimas kol kas maloniai džiugina. Per pirmą pusmetį ekonomika paaugo 5% lyginant su praėjusiais metais. Tai yra tikrai puikus rezultatas. Jau trečias ketvirtis yra pasibaigęs, dar tų duomenų nėra, bet neturiu abejonių, kad ir trečias ketvirtis buvo stiprus mūsų ekonomikai, ką rodo daugelis rodiklių. Taip, daugiau turbūt atsargumo yra dėl paskutinio šių metų ketvirčio, nes epidemiologinė situacija vėl yra prastėjanti, dar tik tais spalio vidurys, tai gali būti, kad, kaip sakyt, negalim ir neišvengti Latvijos scenarijaus, kai tų uždarimų ir tų ribojimų gali būti gerokai daugiau paskutiniais metų mėnesiais. Plus, aišku, turim spartesnės infliacijos įtaką, neigiamą įtaką pavadinčiau vartojimui, realiam gyventojų vartojimui, tai yra, kad tai dar tiek nesijaučia, bet kai prasidės normalus šildymo sezonas, kai nuo sausio pirmos dienos padidės kaina už elektrą būtiniams vartotojams, už gamtinės dujas, tai to natūraliai, aišku, baiminasi ir prekybininkai, nes kuo daugiau žmonės išleis energetiniams ištekliams, tuo mažesnė dalis jinai liks kitoms prekiams ar paslaugoms. Ir kodėl kitą metą prognozuojam lėtesnį ekonomikos augimą, kuris vėlgi jis yra, na, pavadinkim, arti to potencialaus ekonomikos augimo, normalus tempas tarp 3,5–4%, toks yra maždaug dabar, kaip sakyt, toks konsensusas tarp prognozuotojų, tai tikrai, kaip irgi esame vertinę neigiamą įtaką iš sankcijų Baltarusijai, kur yra labai didelė tikimybė, kad nuo gruodžio mėnesio sustos kalio trąšų tranzitas per Lietuvą. Taip kad šitą, pavadinkim, geopolitinę riziką vėlgi reikia vertinti ir nors dabar kaip ir panašu yra tam tikras status quo, yra tam tikras nusiraminimas, bet nieko, kaip sakyti, negali žinoti, kas bus po kelių mėnesių ar kelių ketvirčių. Dar trumpai apie žemės ūkio įtaką ekonomikai. Tai įdomu, kad tiek 19-ais, tiek 20-ais metais žemės ūkis prisidėjo prie ekonomikos augimo. Tas indėlis buvo maždaug 0,3% prie viso ekonomikos augimo. Tai jeigu ekonomika, tarkim, praėjusiais metais krito minus 0,1, bet žemės ūkis pridėjo 0,3. Tai jeigu nebūtų žemės ūkis augęs, tai būtų smukimas šiek tiek buvęs didesnis. Kokie yra, turbūt, taip pasakyčiau, svarbiausi pokyčiai dabar keliose skaidrėse Lietuvoje, tai pavadinčiau, kad ir dažnai girdi taip, kad darbuotojų trūkumas yra, kad vis daugiau įmonių skundžiasi, kad sunku sulaukti ir pritraukti darbuotojų. Tai vienas iš tų kelių yra migracija. Aišku, tiek sugrįžtantis lietuviai, tiek imigruojantis trečių šalių piliečiai. Kiek neramina tai, kad tas skirtumas tarp to, kiek atvyko į iš kiek išvyko iš Lietuvos ir atvyko į Lietuvą žmonių, jisai, pavadinkim taip, susibalansavo, nes tiek praėjusiais metais, tiek 19 metais matot iš grafiko, kad imigracija, jinai lenkia imigraciją. Tai yra, mes turėjom didesnį atvykstančių lietuvių, sugrįžtančių lietuvių skaičių, turėjom daugiau atvykstančių baltarusių, ukrainiečių, bet skirtumas dabar tarp emigruojančių ir imigruojančių jisai susilygino, o matot, kad gyventojų kaita, tai yra skirtumas tarp gimusių ir mirusių, jis yra besiplečiantis, tai yra žirklės toliau plečiasi, tai daro, na, neišvengiamai neigiamą įtaką toliau mažesniems regionams, nes niekas, kaip sakyt, toliau nesikeičia, tai yra, kad trys didieji miestai su aplinkiniais rajonais augantis yra pagal gyventojų skaičių, tuo pačiu likusi Lietuva yra toliau mažėjanti. Bet turbūt čia irgi toks sakyti, tada vyriausybei ir valdžiai yra, na, labai aišku ženklas, kad yra tikrai sudėtinga, kaip sakyti, galvoti, kad toliau darbuotojų skaičius gali aukti.
jeigu, na, bus, kaip sakyt, kaišiojami ratai, kaišiojama į ratus, na, tai migracijos politikai. O darbuotojų skaičius, taip, jisai šoktelėjo nuo, pavadinkim taip, nuo šių metų pradžios labai stipriai. Matot, kad tas pokytis, tarkim, lyginant su praėjusiais metais, tai dirbančių žmonių Lietuvoje yra daugiau negu 40 tūkstančių, daugiau negu prieš metus. Čia yra akivaizdus atspindys, kad darbo rinka taip yra labai aktyvi, kad ir ieškančių darbuotojų yra daug, ir dirbančiųjų skaičius yra padidėjęs, o tai aišku daro teigiamą įtaką vartojimui. Tai kuo daugiau dirbančiųjų, didesnės pajamos, didesnis vartojimas tiek prekiams, tiek paslaugoms. Ir tai daro teigiamą įtaką ekonomikai. Kur darbuotojų skaičius labiausiai pasikeitė per pandemiją ar per šiek tiek ilgesnį laikotarpį? Tai, sakyčiau, tos tendencijos turbūt ir toliau panašiai laikysis, kad neišvengiamai, na, jeigu norim didesnių algų ir tos transformuojančios ekonomikos, turi aukti IT telekomunikacijų sektoriaus darbuotojų skaičius. Tas vyksta, matot, per 2 metus plus 20%. Tam tikri sektoriai traukiasi. Ar tai būtų prekyba natūralu, tai, na, sakyti, irgi daugiau viskas keliasi į elektroninę erdvę ir prie tų, kaip sakyti, neigiamą darbuotojų skaičiaus pokytį turinčių sektorių žemės ūkis. Tai yra, kad bent jau samdomų darbuotojų skaičius yra sumažėjęs tiek per metus, tiek per 2 metus. Ir tai, kad darbo rinka yra įkaitusi, daro įtaką, aišku, darbo užmokesčio pokyčiams. Iš esmės, per pandemiją darbo užmokesčio augimas beveik nesulėtėjo. Šiais metais irgi prognozuojam, kad vidutinis darbo užmokestis prieš mokesčius, jisai padidės 9,5%. Ir tas augimas, kaip matote, iš lentelės dešinėje, jis yra pakankamai įsidėstęs panašiai per visus sektorius, ar tai būtų žemės ūkis, ar tai būtų prekyba, ar tai būtų apdirbamoji gamyba, kas, na, yra tokie mūsų, kaip sakyti, labai svarbus sektoriai šaliai. Tai visur panašus yra pajamų ir darbo užmokesčio pokyčiai, kas rodo, kad, na, tas judėjimas aukštyn algų lygyje yra pakankamai, na, toks diversifikuotas. Kalbant apie kitus metus, tikimės, kad gal ir esam taip ir nelyg konservatyvus, kad darbo užmokestis augs vidutiniškai 8%, bet, na, galvojam, kad valstybės sektorėje tas algų augimas bus šiek tiek lėtesnis negu šiais metais, nes matot irgi iš lentelės dešinėje, kaip sparčiai augo tiek algos sveikatos sektoriui, tiek švietime. O kalbant apie privatų sektorių, tai manau irgi, kaip skaitimo, nes dažniausiai šiais metais biudžetuojasi kitų metų algų augimą, turbūt taip nuo 7 iki 9%, tai tas yra turbūt sunkiai išvengiama. Kas yra gerai tiems sektoriams, kurie dirba su vartojimo, o iš esmės, na, žemės ūkis yra, kad jūs tiekiat maistą gyventojams, arba, kaip skama sakyti, na, jeigu perka, tai vartotojams, tai kad taip valdžia yra pakankamai dosni, mažesnės pajamas gaunantiems asmenims, nes minimali mėnesio alga kitais metais labai sparčiai auga, beveik 13,5%. Tai yra į rankas pokytis tiems, kurie gauna minimalią mėnesio algą, jisai bus daugiau negu 50 eurų. Tai yra, kaip sakyti, nemažas impulsas, manau, ir tai vienareikšmiškai darys teigiamą įtaką vartojimui. Taip pat, na, keičiasi ir NPD dydis, jis vėlgi aktualus tiems žmonėms, kurie gauna iki vieno vidutinio darbo užmokesčio lygio atlyginimą. Taip pat kitą metą irgi jau yra patvirtinta, kad vidutinė senatvės pensija didėja 12%, kas irgi, na, nėra toks mažas šuolis. Taip, infliacija, na, yra padidėjusi, bet bendrai galima sakyti, kad pajamų lygis kitą metą Lietuvoje didės. Taip kad perkamoji gale, jinai kitą metą neturėtų mažėti Lietuvoje ir turėtų tas pokytis, jisai turėtų viršyti infliacijos lygį vis dar pakankamai nemažai. Irgi kas mus džiugina, tai kad bent jau šiai minutei, ką mes matom iš vartotojų nuotaikų, iš indėlių pokyčių, iš prekybos, tai yra, kad kol kas žmonių finansinė būklė yra pakankamai stipri, o tai irgi
bent trumpuoju laikotarpiu žada, kad na, noras vartoti jisai bus, bet aš kaip pradžioje minėjau, aišku, tas pratėjant infliaciją šiek tiek, ne šiek tiek, bet jau pradės mažinti tą vartojimo augimo tempą ir kitais metais prekybos apimčių augimas jis tikrai bus daug lėtesnis, nes mato šiemet per 8 metų mėnesius prekyba, ar tai būtų visa prekyba, ar tik įtraukus prekyba maisto, alkoholiu ir tabaku, na, augo istoriškai labai labai sparčiai. Ir tas visas, kaip sakyti, tos problemos, kurios yra versle su darbuotojų paieška, jos labai irgi atsispindi daugelyje sektorių, jeigu žiūrime, kuo skundžiasi verslas, tai iš esmės dabar verslas nesiskundžia, kad nėra pirkėjų, nėra užsakymų, dabar yra pagrindiniai, matot, istoriškai labai dideli nusiskundimai tiek tuo, kad trūksta darbo jėgos, bet ir tuo, kad trūksta žaliavų, medžiagų ar tiesiog įrangos, nes yra užsakymų, bet kai kuriuose gamyklose tiesiog, kaip sakyti, dirbama pilnu pajėgumu. Tai irgi šiek tiek, kaip sakyti, rodo į priekį žiūrint, rodo, kad tas pramonės augimas jis irgi gerokai sulėties artimiausių metų, bet kita vertus tai rodo, kad irgi investicijų turės būti nemažai, norint didinti ir darbo našumą ir apskritai spręsti na, tos pačios darbo jėgos trūkumo problemas. Kalbant apie infliaciją Lietuvoje, tai infliacijos piko mes dar nematėm, mes infliacijos piką pamatysim kitų metų, iš esmės sausį, manau, tai bus metinės infliacijos pikas, nes kol kas, vėlgi atsiminkim, kad tie gamtinių dujų ir elektros kainos yra reguliuojamos ir tas pokytis įvyks tik tais sausio mėnesį, tai žinot kalbas, kad elektra kitą metą gali brangti maždaug 20%, gamtinės dujos būtojams 30% ir tie pokyčiai įvyks nuo sausio mėnesio. Tai lemia, kad ta metinė infliacija, iš esmės, jinai akivaizdu perkops tuos 7% kitų metų sausį ir galvojam, kad ta vidutinė metinė infliacija kitą metą bus maždaug 4,3%, bet vėlgi viskas labai sparčiai keičiasi ir na, iš to, kokią turėjom tos duomenis rugpjūtį, rugsėjį, kaip keičiasi energetikos kainos, natūralu, kad ir tos prognozės jos, kaip sakyt, gali taip pat labai, labai greitai pasikeisti. Trumpai apie žaliavas pagrindinės, ko tikimės iš energetinių išteklių, tai na, esam prie tų, kurie galvojam, kad ši žiema gali būti labai sudėtinga ir didesnių pokyčių nesitikim paskutinį ir kitų metų pirmą ketvirtį, tai galvojam, kad ir gamtinių dujų, ir naftos kainos liks istoriškai didelės. Kalbant apie naftą, galvojam, kad Brent naftos kainos vidurkis paskutinį ketvirtį bus apie 80 JAV dolerių už barelį. Tai iš esmės, na, kas yra, aš netgi yra šiek tiek mažiau negu dabar, bet tikimybės, sakau, tikrai augo, kad gali būti tas vidurkis ir dar didesnis, nes matom, kad OPEC'as nors lyg ir, kaip sakyt, lyg tais jisai ir turėtų ir norėtų ir galėtų didinti naftos gavybą sparčiau, bet matom, kad ta gavyba taip sparčiai nedidėja, nes, žinot, yra sutarimas po 400 tūkstančių barelių per dieną kas mėnesį pridėti prie dabartinio naftos gavybos lygio, bet jiems to padaryti neišeina. Ir turim tokia irgi sudėtingėjančią situaciją, kai atsargos mažėja naftos pasaulyje, o gavyba taip sparčiai neauga, taip kad turim tokia irgi tokia trumpalaikė problema, kad naftos kaina didėja. Bet manom, kad šitai galima išspręsti ir dėl to jau kitų metų mūsų prognozės, kalbant būtent apie antrą, trečią, ketvirtą, ketvirtą, yra gerokai jau kuklesnės ir tikimės, kad tarkim visų kitų 22 metų Brent naftos kainos vidurkis jisai bus arčiau 73 JAV dolerių už barelį, taip kad na, čia akivaizdžiai yra įskaičiuota, kad naftos kainos kitų metų, ypač antrą pusmetį, bus mažesnės. Ir čia yra paprasta fundamentika, yra ta taisyklė, kuri aktuali ir grūdų rinkoje, ir rapsų rinkoje, aktuali ir energetikos sektoriuje, kai atsargos pasaulyje sumažėja,
ar pasaulyje, ar tam tikroje rinkoje, natūralu, kad kaina šokteli į viršų. Ir turime tiek, kad kalbant apie gamtinių dujų saugyklas, tikrai tą daug kartų girdėjote, kad Europa pavėlavo, Europa neužsipildė pakankamai saugyklų tokiu lygiu, koks būdavo anksčiau saugus įprastas. Ir turim, kad dabar na, tos yra istoriškai labai žemos atsargos gamtinių dujų saugyklose. Taip, ir tai kelia nerimą, ir tai kelia kainas visame regione. Taip pat yra, kaip minėjau, ir su naftos atsargomis, vėlgi jos jau yra palindusios žemiau istorinio vidurkio. Ir tai irgi, kaip sakyti, tai daro teigiamą įtaką kainoms. Ir tai yra auksinė taisyklė, kada kainos pradės kristi, kada atsargų lygis normalizuosis. Kada jis gali normalizuotis, turi būti šilta žiema. Nes jeigu bus šilta žiema, akivaizdu, kad tas mūsų scenarius nepasiteisins. Ir jeigu bus šilta žiema, gamtinių dujų atsargos bus išnaudojamos, vėl reikės sparčiai užsipirkti kitų metų antrą, trečią, ketvirtą ketvirčiais. Tai kalbėti apie gamtinių dujų turbūt kainų tokių, kokių mes norėtumėm kitų metų trečią, ketvirtą ketvirčiais, gali ir neišeiti. Nes dabar iš esmės yra tas toksai, kaip sakytas, bendras mąstymas, kuo aš irgi sutinku, iš esmės, kad taip dabar kainos yra kosminės, kalbant ypač apie gamtinių dujų kainas, yra arti 100 eurų už megavatvalandę, yra toks, kaip sakyti, supratimas, kad kainos gerokai kris kitų metų, antrą ketvirtį ir kitų metų pabaigoje jau bus jos gerokai mažesnės, negu buvo bus šį sezoną. Bet vėlgi, tai yra sąlyga, kad žiema nebus kažkuo ypatinga. Nes jeigu žiema bus ypatingai šalta, na, tos kainos gali išsilaikyti ir gerokai ilgiau. Su elektra lygiai tas pats, nežinot, kad elektros kaina irgi formuojasi pagal, turbūt, tai galima sakyti paprastai, pagal brangiausios paskutinės žaliavos savikainą, tai kadangi šiuo metu gamtinių dujų kaina, jinai, na, yra istoriškai rekordinė, tą patį galima pasakyti ir apie anglies kainas, tai visoje Europoje susiformavusios yra, tai lemia, kad ir elektros kainos yra šoktelisios iki rekordinio lygio. Irgi, jeigu žiūrime į ateities sandorius, irgi yra tas pačias tendencijos, kad kitų metų antrą, trečią ketvirtį laukiama jau elektros kainų stabilizavimuose į tą labiau mums įprastą lygį. Vėlgi, su tą pačią sąlygą, jeigu bus normali žiema, ne per nelyg šalta, jeigu bus kritulių ir jeigu bus vėjo. Tai tikrai manau, kad yra labai daug sąlygų sulaukti, kad jeigu mes padarysim tą patį pranešimą kitų metų spalio mėnesį, tai tos kainos bus gerokai žemesnės. Aš nesakau, kad bus tos kainos prie to pačio lygio, kaip mes buvom įpratę, tarkim, na, ar gamtinių dujų kaina ten 15-20 eurų už megavatvalandę, ar elektros kaina Lietuvos biržoje, Nord Pool Lietuvos zonoje apie 35-45 eurų, bet jinai bus tikrai daug arčiau to lygio, negu yra dabar. Tai sakau, tai vat mes tą išlaikom tą nuomonę, kad žiema bus sudėtinga, bet tikrai yra pakankamai sąlygų, kad energetiniai ištekliai kainuotų mažiau, maždaug po pusmečio ir po metų. Dar trumpai apie keletą žemės ūkio kultūrų, apie kurias jūs tas nekalbės, tai yra žaliavinės pienas, pieno rinka. Tai čia matom, sakyčiau, tokias šiek tiek teigiamas tendencijas, kalbant apie pieno produktų kainas metų pabaigoj Europoje. Nes visgi gal kiek ir nustebino, bet pieno primilžis Europoje ir pieno supirkimas, jisai neaugo. Iš esmės turim, kad netgi šiais metais supirkta Europos Sąjungoje pieno šiek tiek netgi mažiau negu prieš metus, o paklausa yra padidėjusi pieno produktų tiek eksportui, dėl to tokį turim kainų padidėjimą. Na, šiais metais besitęsinti pieno rinkoje jis nėra labai didelis, bet aišku, kaip sakyti, jis yra palankus pienininkystės ūkiams. Lietuvoje, žinot, tą pačią tendenciją, kad na, turim dabar naujausius duomenis sausio rugsėjų, tai toliau pieno supirkimo kiekiai po truputį yra mažėjantis. Tai pokyčiai nėra dideli, bet vis tiek yra judama į apačią. Žiūrint, aišku, kas artimiausiu metu yra aktualu, tai yra pietų pusrutulis, kuris įsibėgėja šiltasis sezonas ir kur matot, na, kol kas tiek Australijoje, tiek Naujojoje Zelandijoje, iš esmės, tie pokyčiai, jie, sakyčiau, buvo šiek tiek, kalbant apie primilžį ir supirkimą, šiek tiek neįgiami, tai irgi buvo teigiama įtaka kainai.
Turbūt tokie lūkesčiai artimiausiems mėnesiams yra, kad gal tos oro sąlygos yra pakankamai palankios, taip kad galima tikėtis, kad pieno gamyba šiuose pietų pusrutulio šalyse pereis į pliusinį pokytį, tai iš čia gali būti tam tikras galbūt ir spaudimas kainoms žemyn. Bet bendrai, sakyčiau, didesnė tikimybė, kad tas dar artimiausių metų ES pieno produktų kainos dar šiek tiek didės, nes, kaip minėjau, atsargos nėra didelės, paklausa yra pakankamai stipri, pieno gamyba jinai neaugo, bet tikėtina šiek tiek pradės augti ES artimiausiais mėnesiais. Žinoma, daug kas priklausys nuo to, koks bus eksportas į Kiniją. Čia gal labiau galima sakyti, yra labiau į neigiamą pusę, nes matom, kad Kinijos ekonomikos augimas šiek tiek sulėtėja. Bet sakau, bendroji sumoje, taip tas bendras paveikslas, kalbant apie pieno produktus, yra, kad tikėtina, kad šiek tiek bus į pliusą, o vėlgi tai yra gerai mūsų ūkininkaujantiems ir užsiimantiems pienininkystę, nes ką ir matom ir iš dabartinių duomenų, iš rugsėjo mėnesio duomenų, kad tos įpirkimo kainos yra tikrai istoriškai geros, 20% didesnės negu prieš metus. Tas pats santykis su ES vidurkiu, kalbant apie supirkimo kainas, jis yra istoriškai aukštas. Ir kita rinka, kas yra mėsos sektorius, tai, na, bent turim vieną sektorių, kiaulienos rinką, kur kainos yra žemos, jos yra istoriškai labai žemos. Čia vėlgi yra ta pati elementari fundamentika, kad yra rinkoje perteklius, o žinom, kai yra perteklius rinkoje, tada kainos yra santykinai žemos. Taip kad turbūt irgi daug kartų esat girdėję, kad na, turėjom Kinijos bandų sumažėjimą, dėl to Kinija padidino importą ES, eksportas taiga išaugo, bandų skaičius padidėjo, bet Kinai vėlgi susitvarkė, na, apsitvarkė su kiaulių mariu ir importas pradėjo lėtėti arba susilpnėjo, ES, na, turim dabar tokį perteklių, kuris turbūt vėlgi jisai situacija keisis per artimiausius metus, šią minutę turim tokį pakankamai žemą kainų lygį, vėlgi yra politiniai sprendimai, tai tikėtina, kad, kaip sakyti, tai galbūt irgi labai ilgai nesitęs. Paukštienos kainos pakankamai lieka, kaip sakyti, pakankamai aukštos, kalbant apie ES lygį, tik vėlgi, bet da irgi turbūt gerai žinot, kas susidūrė su paukštienos sektorium, kad na, Lietuvos paukštienos sektorius nukentėjo šį pačių metų pradžioje, taip kad na, ta gamybos pokytis irgi yra pakankamai neigiami skaičiai, bet vėlgi atsidarant Europai ir žiūrint priekį, manau, kad šitą rinką irgi jinai na, gali normalizuotis. Tai va, tai turbūt tokios yra pagrindinės mintis, kad ekonomikos augimas jisai tęsiasi, tik tempas jisai vėlgi šiek tiek dabar sulėtės tam tikrus šalyse dėl pandemijos, bendrai dėl energetinių išteklių šuolio, kuris mažina, na, tose šalyse, kurios importuoja, mažina arba lėtina gyventojų perkamosios galios pokyčius. Galvojam, kad energetinių žaliavų rinkoje ta įtampa jinai dar tęsis artimiausiais mėnesiais, bet taip žiūrint tokių vidutinių laikotarpių, metų už metų tos kainos, manom, tikrai yra didelė tikimybė, kad jos bus mažesnės. Turbūt tiek iš manęs ir norėčiau tada perduoti žodį Justui ir tikiuosi išgirsim įdomių įžvalgų apie grūdų rinką. Prašau, Justai. Ačiū už suteiktą žodį, ačiū už pakvietimą dalyvauti konferencijoje, Sebankui. Pasidalinsiu kažkokiamis įžvalgomis apie tai, kas ant Lietuvos žemės, tai, kas Europoje, pasaulyje. Aptarsime klausimus ir padėti kainodarose ir kainose. Tai pradėkime nuo pasėlių plotų ir derliaus pokyčių Lietuvoje, kas yra aktualiausia mūsų kaip superkančiai kompanijai ir Lietuvos ūkininkam. Eilę metų pasėlių plotai Lietuvoje didėja. Bendras pasėlių plotas per pastaruosius 5 metus išaugęs yra apie 100 tūkstančių hektarų. Ypač didelis augimas matomas rapsų pasėlių plotuose, kurie padidėjo yra nuo 156 tūkstančių hektarų iki 314 tūkstančių hektarų.
šiais metais 314 tūkstančių hektarų, tai yra ir žeminiai, ir vasariniai rapsai kartu. Kviečiai daugiau mažiau išlaiko stabilumą pasėlių plotuose, sviruoja nuo 18 metų 777 tūkstančių hektarų iki 950 tūkstančių hektarų. Na, priežastys lėmusios kritimus pasėlių ploto buvo iššalimai, buvo prastas ruduo, drėgnas ruduo, negalėjimas pasėti. Tai sąlygojo pasėlių ploto nukritimas 18 metais, bet kviečiai, kaip žinia, yra pagrindinė kultūra, ką augina Lietuvos žemės ūkis ir kurie maitina iš principo ūkius pagrindinėmis pajamomis ir pelnu. Rapsas, na, tai yra kultūra, kuri Lietuvoje įgauna vis didesnį pagreitį ir didesnius plotus laukuose. Aišku, labai svarbu atkreipdėmėsi ir į sėjomainas. Tikimasi, kad šį rūdienį, 21 metų rūdienį, kuomet yra sėjamas žeminis pasėlis, žeminių rapsų apsėta skaičiuojama nuo 300 iki 330 hektarų. Jeigu tai pasitvirtins, tai bus patys didžiausi plotai kol kas istorijoje. Klausimas, kiek tų plotų peržiemos ir kiek jų liks pavasarį. Apie rapsų būklę ir kviečių būklę šiek tiek aptarsiu vėliau, kokia situacija yra laukuose. Derliaus pokytis. Na, derlius iš principo priklauso nuo gamtos. Na, nuo to faktoriaus, kurio niekas nevaldo, kurio niekas negali takoti ir, na, tu gali daug ką padaryti teisingai, laiku patręšti, laiku pasėti, bet gamta padiktuoja, ką tu pjausi, kiek prikulsi ir ką turėsi aruoduose ir kokią kokybę. Praeiti metai buvo rekordiniai, patys geriausi Lietuvos istorijoje, beveik 8 milijonai tonų bendrai grūdinių kultūrų ir rapsų, ankštinių kultūrų. Šiemet metai buvo šiek tiek sudėtingesni, bet pirminiai statistikos departamento duomenimis bendras derlius siekė apie 7,3 milijono tonų. Šis skaičius dar gali keistis ir į didesnį ir mažesnį pusę, nes statistikos departamentas atnaujins informaciją iki kitų metų vėlyvo pavasario ir tai patikslins duomenis, bet kokiu atveju matosi, kad šiųmetinis derlius savo apimtimi yra antras pagal dydį Lietuvos istorijoje ir tikrai nėra prastas. Yra kita problema su šiemetiniu derlium, tai yra kokybė, ypač su kviečiais, su miežiais, su kvietrugiais, kuomet liepos mėnesį ir birželio mėnesį buvusi kaitra tiesiog sustabdė vegetaciją, neleido vystytis teisingai augalams ir pasiekti tos kokybės, kurią siekime mes užauginti ir kurią siekime mes kaip kompanija Linas Agro nupirkti bei parduoti į pasaulinės rinkas. Kokybinių problemų turėjome ne tik mes Lietuvoje, kokybinių problemų turėjo ir Europa. Na, pagrindinė problema tai yra saikas. Saiko nebuvimas, smulkus grūdas, kontraktai ir malūnai užsienyje reikalauja aukštesnio saiko kokybės grūdų, tai yra 78-77 saikas, pas mus vyruojantis saikas yra 74-75. Ir šitoje vietoje atsirado aibė problemų. Vėliau, rugpjūčio mėnesį, kaip žinia, prasidėjo lietus ir atsirado sekanti problema su dygę grūdai, kurie jau į maistinius grūdus netinkami, jie tinkami tik pašarui, kaina vėl netinkama ūkininkui. Na, šie metai kupini iššūkiai. Tikėkimės, kad ateinantis sezonas nebus toks sudėtingas ir Lietuvos ūkininkai ir mes kaip supirkėjai turėsime mažiau problemų, mažiau galvos skausmų ir kaip teisingai spręsti susidariusią situaciją.
Kviečių atsargų likutis pasaulyje eilę metų didėja nuo 130 milijonų 2007-2008 metų sezone iki šių metų sezono 291 milijono tonų kviečių. Pastaruosius 5 metus kviečių likutis pasaulyje yra išlikęs ganėtinai stabilus. Bet šį atsargų likutį beveik 49% laiko Kinija. Likusius kviečius likučius, likę kviečių atsargos likučiai yra Europoje, Rusijoje, Amerikoje ir jie stabiliai laikosi. Ir tikėtina, kad jeigu derlius nebus prastesnės ateinantį sezoną negu šiemet, atsargų likutis kviečių pasaulyje neturėtų sumažėti. Nors vartojimas yra augantis ir jisai iš tos pusės, kaip ir minėjo Tadas, kelia kainą. Su rapsų atsargų likučiais pasaulyje yra šiek tiek situacija kitokia. Pastarėjai metai atsargų likutis pasaulyje rapsų yra ganėtinai žemas ir pasiekęs, sakykime, žemutinės ribas, jisai šiai dienai sudaro 5,6 milijono tonų ir tai vienas iš argumentų, kodėl mes turime tokias rekordinės rapsų kainas, kurios siekia 670 eurų už toną. Rapsų kainų pokyčiai ir kodėl jie atsirado tokie ir kas įtakoja kilti rapsų kainą. Šioje skaidrėje matome mėlyną grafiką, tai yra 20 metų kaina, žalią grafiką 21 metų kaina. Ir kokios tendencijos? Mėlynas grafikas praeitais metais kainos viravo nuo 350 eurų iki 400 eurų už toną rapsų, tai yra plus minus 50 eurų amplitudė kainos viravimo. Šiemet 21 metais rapso kainas viravo nuo 400 eurų iki šiai dienai 670 eurų, tai yra 270 eurų kainos pokytis. Na, jisai yra rekordinis ir kainos kilimo tendencijos atsirado todėl, kad sumažėjusi labai prastas Kanados kanolos derlius, jisai yra prastesnis 6 milijonais tonų, negu yra įprastinis derlius, auganti naftos kaina, augantis energetinių resursų kainos augančios, pasiekusios rekordinės aukštumas, bei auganti aliejinių kultūrų kaina dėl ekonominio atsigavimo iš po COVID-inės situacijos. Na, visi šie veiksniai lemia tokią situaciją, kurią mes turim. Be to, reikėtų paminėti faktą ir tai, kad eilę metų Europos Sąjungos ūkininkai, Prancūzijos, Vokietijos mažino pasėlių plotus, rapsų pasėlių plotus dėl ypač sugriežtintos pesticidų kontrolės naudojimo, tam tikrų veiklių medžiagų išėmimo, su kuriomis galėjo anksčiau ūkininkai sukovoti su kenkėjais, ligomis ir matydami, kad jiems sunkiai sekasi prižiūrėti pasėlius rapso, jie atsisakė tiesiog šios kultūros. Šimetinis ruduo ir šimetinis sėjos tempas rodo, kad Europa atsigrįžė vėl į rapso kultūrą ir vėl ją sėja. Šiandieną tikimas ir planuojama, kad didžiosios šalis Europos Sąjungai, tokios kaip Prancūzija, Vokietija, na, jos didina plotus rapso lyginant su praeitais metais nuo 10 iki 30%. Tai jeigu žiema bus palanki rapsų pasėliams, jie peržiemos, išgyvens ir pasieks pavasarį, turbūt ateinantis metai bus derlingesni ir pripjauto derliaus bus didesni kiekiai. Tai bus faktas, lemiantis galbūt ir kainos korekcijai į žemesnius lygius. Su kviečiais situacija irgi
panašiai kaip ir su rapsais. Praeitais metais kaina sviravo apie 30 eurų nuo 176 iki 206 eurų. Šiemet kainas sviravimas yra nuo 196 iki 270 eurų. Tai šios kainos sviravimo priežastis yra vėl kokybė, su kuria susidūrėme ne tik mes Lietuvoje, bet ir Europa, Juodosios jūros regionas, Rusija, Ukraina. Kukurūzų derliaus problemos Brazilijoje, Amerikoje, kur derlius buvo mažinamas turbūt nuo balandžio iki rugpjūčio mėnesio kiekvieną mėnesį milijonais tonų. Ypač išaugęs vartojimas Azijos regione kviečių, kuris kviečius dėl pabrangusios sojos ir kukurūzų kaip pakaitalą naudoja pašarams. Ir paskutinis lakmuso popierėlis keliantis kainą kviečių rinkoje, matyf kviečių rinkoje į viršų, tai yra kalbos, kad Rusija nuo ateinančių metų vasario mėnesio planuoja įvesti eksporto kvotas, bei šiuo metu taiko muito mokesčius eksportuojamam kviečiam. Tai šitie visi faktoriai labai stipriai prisidėjo ir prisideda prie kainų kilimo. Kas mūsų laukia ateityje, tikrai sunku nuspręsti, bet ateinantis mėnesiai iki 22 metų kovo turbūt mėnesio bus pagrindinis argumentas, kaip peržiemojo pasėliai, kokia yra žiema, ar išalo, ar neišalo, ar sniego sluoksnis tinkamas ir nėra rizikos, kad tiek rapsai, tiek kviečiai gali iššalti. Jeigu gamtinės sąlygos bus palankios kviečiams ir peržiemojimas bus aukštame lygyje, tai kainos korekcijos turėtų pasimatyti tiek matyfė, tiek turbūt galutinėje kainoje supirkimuose. Kokie laukia iššūkiai? Na, iššūkiai turbūt pagrindiniai ūkiams yra laiku parduoti už pačią geriausią kainą. Bet iki pardavimo mes turime nupjauti, prižiūrėti pasėlį ir šiai dienai Lietuvoje, Lietuvos laukuose, nors ir mes šnekame ir galvojame, kad rapsų pasėlių plotai ir gali būti aukščiausiame lygyje per istoriją, bet pasėlių plotai yra prasti arba labai prasti turbūt pusėje tų laukų. Kiek tenka bendrauti su vadybininkais, agronomais, kurie važinėja pas klientus ir stebi laukus ir patarė, kaip jiem juos prižiūrėti. Labai daug grįžta informacijos, kad pasėlis nėra pasiruošęs peržiemojimui arba nelabai gerai pasiruošęs. Ir šioje vietoje yra labai didelė rizika, kad iš rekordinių pasėlių plotų Lietuvoje, jeigu žiema bus šalta, mes galime netekti labai didelio ploto žeminių rapso ir ateinantis metai su pasiūla rapso gali būti netokia didelė, kaip buvo pastaraisiais metais. Su kviečiais situacija yra šiek tiek geresnė ir nors sėja dar tęsiasi ir iki spalio turbūt 10 dienos, pasėlė atrodo optimistiškai, pasėlių plotas tikimasi bus apie 900 tūkstančių hektarų, 950 galų tūkstančių hektarų ir tikimasi, kad kviečiam peržiemojimas bus lengvesnis, nes kvietys yra tokia kultūra, kuri nebijo taip šalčio, yra pakantesnis šalnoms, jeigu dar bus ir sniego sluoksnis atitinkamas, tai pavasarį mes pasitiksime su žaliais laukais ir turėsime galbūt gerą startą į dar vieną laukiamą sezoną, kuris tikėtina vėl bus su naujais iššūkiais, su naujom galimybėm ir su naujom problemom. Bet tai nesustabdo mūsų dirbti, judėti priekį ir dalintis mintimis su jumis ir siekti pačio geriausio rezultato.
Ir pabaigai norėčiau palinkėti aiškaus tikslo siekimo plano, kuris padėtų išvengti nesėkmių ir palinkėti planuoti ir sėkmingai gyvendinti savo tikslus ir jų siekti maksimaliom galimybėm. Ačiū Jūs, tai aš suprantu, kad vėl viskas yra, tos taisyklės yra kaip ir kiekvienais metais, yra, nors vėl turbūt reikės žiūrėti dangų ir žiūrėti, kokie orai ir kaip tą žiemą išgyvensim, bet tuo pačiu reikia ir planuotis ir turėti tuos scenarius, kas būtų, jeigu būtų, kaip elgtis teisingai, tai aš tau dar kartą labai dėkoju Jūs tai už prisijungimą, už tas išvalgas. Kas vyksta ir Lietuvoje, ir kas vyksta pasaulinėje grūdų rinkoje. Ir ačiū Jums, mėly mūsų klausytojai, kad skiriat šią valandą, tikiuosi, praturtinom Jūs savo išvalgomis. Ir norėčiau vėlgi palinkėti Jums ir sveikatos, turim vėlgi nelengvą laikotarpį, ir tuo pačiu palankių orų, kad yra pasėlį peržiemotų tvarkingai ir tuo pačiu, kad ta galbūt žiema nebūtų tokia baisi ir kad energetikos ištekliai atpiktų ir vėlgi turėtumėm normalesnius laikus energetinių išteklių rinkoje. Taip kad ačiū ir sėkmės ir pasimatysim, manau, vėl už ketvirčio. Iki. Visą.